Na, sveiki žiūrovai, čia Aurysa Lūzas ir iš karto tęsiam toliau. Prieš tą epizodą labai daug laiko sugaišom. Kairė lova nėra naudota. Čia gerai ar blogai? O, kokie aš gražiai. Visi dingo, bet aš vis tiek džiaugiu savim. Tai gal mes tą pažiūrėkime. Aha. Bėk. Nebeveikia bėgimas, nes reiškia maža vieta. Čia tai žaidimas. Ai, beje, kodėl ne aš tas pačios drabužiais? Nes čia viskas nufilmuota iš vieno karto, aišku. Arba aš niekada nepersirengiu. Pasitrauk, debilas! Ką jis sako? I kick you! I kick you! I kick you! Aš tau įspirsiu. Žiūrėk, jau to išprotės nuo jo. Jis reikia jų atsikratyt. Kaip? Kaip reikia atsikratyt? Kodėl aš jau bijau? Ką aš... Aš po lovą pasislėpsiu. What the fuck? Jis man į kas norėjo? O, aš pažiūrėsiu į veidrodį. Dėl nieko. Ką man tą veidrodį žiūrėjot? Reikia dingti iš čia. I kick you. Šitai buvo geriausia vieta žaidime kol kas. O aš tiek daug galvoju apie šitą žaidimą. Kam? Šviesa išjungtas. Pradžiau išėti pro duris. Galiu? Ne, net negaliu išėti aš pro duris. Nebe, ne. Yes, galiu. Yes. Kur dabar reikia? Galiu. Yes! Galiu bėgt. Tikrai pamėginsiu čia. Kodėl mano veidas raudonas? Aš geriau užsisaugosiu. Aha. Aš čia buvau. Žė. Čia jis man kažką panašus. Televizorius ar mikrobangė? Sutiek pikselių, aš nesuprantu. Na, kitas tikrai išgazdant. I kick you. Šviesa, o jeigu aš noriu išėjat? Žia, šviesa, išjungsiu. Ne, aš noriu išėjit. Mes negalim išėjit pro ten pat, pro kur įėjom. Ir tik šviesą išjungs. Užsi... Nieko net nesakysiu, kas čia pernės. Atrodo ne kaip lagas. Bet pažiūrėk televizorį. Kur ten lagas, ką? Čia taip. Atrodo, tais laikais žmonėms tikrai patikdavo tokie žaidimai. Nu, aš prižadėjau, kad bus bent du epizodai. Jeigu šitame epizode kas nors domaus įvyks, tiesiu toliau. Gerai, kažkaip įmanome išėti pro duris. Tik aš dar neįsiu. Atrodo, pavyko. Yes! Taip sunku išėti pro duris. Kodėl... O, mano veidas mėlynas vėl. Galiu net... Apsisuk labai greit. Kas čia? Aš čia jau buvau. Aš čia nenoriu eit. Bėgam. Bėgam, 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 bėgam. Bėgam. Bėgam, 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 bėgam. Kas? Uuuu. Kažkas čia netaip. Kažkas rakinėja. Gerai, mano veidas žalias. Reiškia, viskas tvarkoja. Opa, gerai mėgti.
Ką? Kodėl čia rodo? Oooo! Kokie sulėtinti efektai. Atik čia! Kaip bėgt? Bėg! Bėg! O čia bėgimas? Koks jis gražus. What the fuck? What the fuck? Ah, nenublaukuojasi tų žirklių. Bėk. Ah, kodėl ži... Nejaugi jų yra daugiau. Ne. Ne, tik ne du. Jis tik moka teleportuotis. Vos neįvarė širdies smūgio, eik tu savo. Mes čia jau buvom? Ar čia visas namas toks pat? Pagaliau. Ai, beje, įdomus faktas, kartais mėgstu tokius pasakyt. Spėkit, kokie šalis daugiausiai savo uždumų sukūrė. Ne, aš turiu omeny ne tų, kur žinot, daugybė mažų. Ten jau būtų Amerika, bet... Bet aš noriu pasakyti, apskritai, na, didesnių žaidimų. Garsesnių. Tai nebandysit? Tai Japonija. Nežinau kodėl, bet japonai... Moka kurti siaubo žaidimus. Galiu paminėti kelis. Silent Hill. Resident Evil. Šitas. O žiūrėk, dar tas dariu. Na, yra dar, bet... Na, yra ant PlayStation'ų daugybė siaubo žaidimų, pavyzdžiui, Fatal Frame. Net neminėsiu, bet... Turiu omeny, kad japonai moka kurti siaubo žaidimus. Ir labai dėkoju jam. Nes aš mėgstu jo žaisti. Iš arti atrodo kaip negri. Gerai, bėg ten. Tas debilas greitas. O, vėl ta muzika. Iš karto užsisaugo, man ta muzika nepatinka. Jau moku greitai užsisaugot. Negaliu valdyt. Kas per mėšlas? Negaliu vaikščiot. Žiūrėk. Ką noriu, tą spaudą nieko nevyksta. Kas čia vyksta? Turbūt aš apsišikau. Na gerai, junkiu nuo seivo. Na. Vis tiek. Ne, aš tikrai daugiau jo nebežaisiu. Tikėjausi, kad bus geresnis žaidimas, bet tai, ką pamačiau, mane labai labai nuvylė. Per daug lėtas, gal žaisti ir įdomu, bet tikrai žiūrėt ne. Na, iki pasimatinio žaidimo surasiu kitokį savo žaidimą pažaisti. Iki.